Nauja diena, saulėta, graži diena, esame druskos kasyklose. Tai va, šiandien aplankysiam druskos kasyklas. Čia galim sakyti, netgi pagrindinis objektas, nebent dar bus Šventos Marijos bazilika. Biškai vėluojame ekskursiją, bet nieko tokia, nes daug žmonių, daug spūsčių, bet esam laimingi. Tai prieš drusko kasyklą dar nusprendėm pasivaikščioti po turgeliuką kažkokį, čia labai faino tokį. Šiaip žiauri karšta, saulė plies tiesiog ir norės vis kažkur pasislėpti pavėsį, nes be galo karšta. O į drusko kasyklas tai varam, reikėjo apsimauti ir kelnes, va, su kelniam. Ir bliuskutę dar pasiėmė kožų, kad nesušalčio, nes pačiose drusko kasyklose sako, kad yra apie 14-16 laipsnių šilumos. Pasivaikščiusim, pavalgysim ir tada eisim jau į to požeminį pasaulį. Aš noriu tokių tušinukų, tik 15 zlotų. Koks kietas dalykas, čia galim nusipirkti ledų, 11 zlotų kainuoja. Yra visokiausių skonio, galim pasirinkti nuo, tarkim, mėtų šokoladus ir panašiai. Ir žodžiu paspauti, ten suveikti ten aparačiukas, toks ištrauk ledus ir gauni va. Tai aišku 7 gramų, biškai nedaug, bet vis tiek žiauri fain. Dabar leidžiamės į Velyčką, jau grynai žemyn, tai iš viso, man atrodo, 380 laiptelių žemyn, savo kojytėm, savo sveikatą, o pakilti, kada jau bus daug lengviau, tai su liftu. Vaizdas nėra labai malonus, bet kaip kokioj saunos pirty. Aš net žodžiais nemoku pasakyti, kokia didybė čia jaučiasi. Net ne didybė, bet toks nerealus dalykas, kaip tai buvo įmanoma padaryti. Ta prasme, anksčiau žmonės buvo tokie talentingi, tokie gabūs ir norus kažko tokie padaryti. Ta didybė čia, tas grožis, neapsakoma. Viskas yra padaryti iš druskos. Ir realiai visą šitą zoną yra padaryti Kristaus kelias, nuo pat gimimo iki mirties ir jo viskas, kas čia yra, nuo žibintų iki suoliukų, absoliučiai viskas yra iš druskos. Tai yra neįtikėtina. Ta prasme, aš realiai net neturiu ką pakomentuoti, ant kiek viskas yra įspūdinga. Kas čia labai fain, kad dabar turistam yra padaryti nuo šventyklų iki parduotuvių, iki kavinių, tualetų ir panašiai, bet tiesiog suprast, kad čia yra viskas druskų kasykla ir kažkada žmonės čia taip stipriai dirba. Na, yra protų nesuvokiam, nes visos konstrukcijos tiesiog neturiu žodžių, aš jau kelintą kartą pasikartoju, neturiu žodžių, nes visas ant tiek įspūdinga. Ir oras čia toks gaivus. Nu, nėra, kad visiškai būtų vis drusking, bet tikrai labai gaivų, labai gerą ir net nešalta, aš su kož, bet be reikalo jau pasiėmė, nes būčiau labai paprasta ir sumaikot prabūst. Jeigu galvojate apie vestuves, tai niekur kitur, tik Velyčkoj. Va. Galim įsikelti ir vestuves, švęsti šventės įvairias ir panašiai. O dabar aš vėluoju į liftu ir paliks mane čia ir sakė, jeigu pavėluočiau ar pasimėščiau nuo grupės, bet pirmadienį manęs nieks neieškotų. Nu, ne tik manęs, tik visos grupės. Žodžiu, tiek, kylam į viršų, kylam į dienos šviesą, ant žemės ir ten dar kažką pafilmuosim, nes gal planuojam nuvykti iki pilies ir panašiai. Tai va, sugrįžom iš druskų kasyklų ir dabar atvarėm į centrinę aikštę. Čia gamin labai daug skanių maistelių, tai va, prigriebs dabar burgeriuko. Kaip skaniai skran burgeriukai. Čia va galim pasirinkti sumuštinę. Kainos tikrai labai
žavios ir čia visai skaniai taip daro. Tai va. Pavalgam, papietaujam, pasistiprinam ir varam į pilį. Geriuks buvo tiesiog nuodėmė, tiesiog nuodėmė, ant tokia gerumą sumokėjo 50 zlotų, gerai, 11 eurų čia kažkur gaunasi biški, bet jis buvo verts kiekvieną eurą, ta prasme, prie manęs jį iškepė, taip skani, gražiai padėt, prašau, ačiū, nuoširdžiai, taip, fain. Tai va, pavalgiam, pasistiprinam ir einam dabar į Šventosios Marijos baziliko, vieną iš lankomiausių objektų, apsižiūrėti, nes, įspūdinga grožė. Tai va, rytas prasidėjo taip, kad nuvarėm pasimti legendinius spurgyčių, nes aš dabar be jų gyventi negaliu. Įvairiausių skonių, pavyzdžiui, dabar pasiėmė su rabarbaru ir braškėm. Kur tu gali tokių gauti? Kur? Tik Krokuvui. Tarp kitką, pamiršau paminėti, kad šitos spurgos kainuoja 10, nuo 10 iki 11 zlotų. Čia gautos apie 2,5–3 eurus. Jos tiekiamos karštos, dažniausios tenai yra laikomos karštai, kad išlaikytų šilumos, skonį. Tai va, jeigu busit Lenkijoje, tiesiog privalom paragauti jų. Privalom. Tai va, šiaip iš tikrųjų tos 4 dienos praėjo, neapsakoma greitai, tai prasme 1, 2, 3 aš jau važiuoju namo. Labai gail, labai liūdna, bet tikrai buvo daug pamatyta, daug apvaikščiota, labai daug pavalgyta, nes realiai vos ne kiekvieną dieną po 4 kartus valgiam taip sočiai. Tikrai sugrįš, nes miestas gražus, veiklos daug, istorijos labai daug. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi labai tika ir patika. Jeigu turėt kažką pasakyti, kokių komplimentų, komentarų ar kažkokių nuomonių, labai lauks jūsų tiesiog įrašų komentaras. Ir jo, susitiksim kitą kartą. Myliu bučiuoju, iki kitą kartą. Čiau.